2017 m. birželio 25 d. Vilniuje vyks arkivyskupo Teofiliaus Matulionio beatifikacija. Apie arkivyskupą Teofilių Matulionį pasakoja kunigas Marius Talutis. Gal pusę metų, daugiau mažiau, jis nėjo visai jokių pareigų, gyveno prie šventos kankinės Katarinos bažnyčios Sankt Peterburge ir tarsi atliko bausmę tenais tam vienuolinę, o vėliau buvo priimtas darbuotis vikaru šventosios Katarinos bažnyčioje. Čia jis buvo nepamainomas pastoracijos darbuotojas, dėl to, kad jau mokėjo Teofilius lietuvių kalbą, lenkų kalbą, rusų kalbą, latvių kalbą. O Sankt Peterburgas tuo metu tai buvo įvairiatautis miestas, kuriame gyveno labai daugybė tautų ir taip pat ir lietuvių labai daug atvykusių užsidirbti į statybas, į fabrikus ir visiems reikalinga buvo kunigo pagalba. Kurį laiką jisai darbuojasi Šventosios Katarinos bažnyčioje, jam buvo, aišku, siūloma įvairios galimybės vėl grįžti atgal, jam buvo siūloma vėl kažkur tai pasilikti, imti klebonauti, bet čia vyskupas Matulionis tada vyskupui labai gražiai pasakė, tebūnė ekscelencija jūsų sprendimas, jūsų žodis, aš esu paklusnus ir jisai pasilieka Sankt Peterburge. Eiti nuo Šventosios Kotrynos bažnyčios vikaro pareigas ir tuo pačiu prisidėti, padėti statant darbininkų kvartale prie Nevos vartų, už Nevos vartų bažnyčią švenčiausiosios Jėzaus širdies, kurios statyba buvo įstrigusi. Nebaigta pradėta statyti ir nebaigta statyti. Ir jisai kruopščiai pradeda darbuotis tenais. Kol 1918 metais jis ten buvo galutinai patvirtintas tos parapijos klebonų. Deja, 1917 metais prasideda spalio revoliucija. Bolševikai pradeda savo siautėjimą, pradeda savo terorą, prasideda gimsta ideologija, kuri stengsis varžyti tikėjimą. Iš pradžių, aišku, tai nebuvo parodoma ir netgi patys bolševikai prisistatydavo kaip vargšų draugai, kaip netikinčiųjų draugais prisistatydavo. Juk netgi pačiam Teofiliui Matulioniui, pavyzdžiui, vieną kartą teko bendrauti su Lenino žmonais, norėjo su Leninu pačiu pasikalbėti, ten jis kalbėjo dėl vaikų namų malkų, kad oi, kai mes jau ateisime į valdžią, tai jums visada visko užteks. Bet dėja, tai buvo tik tai svaiginantis pažadai. Ir prasidėjo kunigų persekiojimai, prasidėjo bažnytinio turto nacionalizavimas, prasidėjo komunų tam tikrų komitetų, norėdami kontroliuoti bažnytinę veiklą, bolševikai sugalvojo daryti komitetus. Ir čia jau prasideda ir Teofiliaus Matulionio kryžiaus kelias. Dabar dar apie jo veiklą. Jo veikla, aišku, buvo labai įvairiopa. Sankt Peterburge, tai pirmiausiai jis įstatė bažnyčią. Rinko lėšas. Na, čia visokių istorijų galime labai gražių surasti. Pavyzdžiui, viena iš tokių istorijų buvo tai, kad Teofilius Matulionis netgi gatvėje stovėdavo su sutana visas dulkėtas ir prašydavo žmonių, kad paukotų. Atkišęs rankas, atkišęs ten savo kažkokią tai aukų rinkimo indą, prašydavo, kad prisidėkite, nes iš tikrųjų buvo labai sunku jam statyti tą bažnyčią. O bažnyčia tikrai nebuvo pigi ir paprasta. Jis nieko pigaus nedaro. Jis niekur nedarė, kad bažnyčiai padaryti tik tai belekaip. Jis viską dėl Dievo, dėl bažnyčios darė ir stengiasi padaryti kuo geriausiai. Bažnyčia iš tikrųjų yra nuostabus grožis ir dabar jinai šiuo metu yra restauruojama, ar kas ją pamato, tai tiesiog aikteli, susižavi, kaip gražiai išmūryti skliautai, kokia puiki yra statybų kokybė, tik labai gaila, kad bolševikai numušė bokštus, kurie tikrai irgi buvo nepaprastai dideli ir grakštus.
Ir vis dėlto Matulionis pabaigė tą bažnyčią statyti ir sugebėjo bažnyčią statyti. Pavyzdžiui, skaitydami Peterburgo laikų spaudą, mes galim surasti gražių liudijimų, kad Matulionis rėmė spaudą, rėmė ateitininkų spaudą, Matulionis rėmė belaisvius. Pavyzdžiui, 1922 metais, anot jo paties, jisai maždaug 400 žmonių padėjo išvažiuoti iš Rusijos, kadangi tuo metu buvo pasirašytas dokumentas tarp Sovietų Sąjungos ir Lietuvos Respublikos sutartis, kuri leido išvažiuoti iš bolševikinio krašto Lietuvos piliečiams, jisai turbūt davė dokumentus įrodančius lietuviško kilmę, išrašydamas iš bažnytinių knygų tuos dokumentus. Ir apie 400 žmonių jisai išleido grįžti į Lietuvą. Ir dėl to žmonės, kai kurie net iki mirties neužmiršo šito ir buvo jam visą laiką dėkingi. Ačiū, sakydavo ekscelencija, kad jūs išgelbėjote mus. Taip pat, žinoma, jo džiulė veikla ir lankant darbininkus, prieglaudas, ligonius, našlaičiais rūpinosi. Tikrai ganytojas, kuris atsidavęs, bažnytinės organizacijos skatino rėmė, teitininkus, kitas bažnytinės organizacijos. Taigi didis, pasiaukojęs ir šventas ganytojas, bet dar prie viso to prasideda ir jo kankinystė. 1923 metais, kovo mėnesį, jisai drauge su kitais Sankt Peterburgo kunigais ir su vyskupu Jonu Cepleku buvo iškviestas į teismą Maskvoje. Ir 25 dieną kovo, tuo metu, man atrodo, tai buvo gal netgi verbų sekmadienis ta diena, jie buvo teisiami. Tai buvo surengtas toks pirmasis viešas, atviras kunigų ir vyskupo teismas jau Sovietų Sąjungoje, bolševikams įtvirtinus savo valdžią ir visokiais būdais išsišaipant ir šmeižiant katalikų kunigiją. Tada mirties bausme buvo nuteisti vyskupas Ceplekas Jonas, kurį vėliau, ačiū Dievui, išgelbėjo tarptautiniais diplomatiniais kanalais ir kuris yra palaidotas Vilniaus arkikatedroje. Jam taip pat yra užvesta beatifikacijos byla, bet buvo sušaudytas generalvikaras Butkevičius ir vyskupas tada Matulionis pagal teismą gavo berods apie 5 metus kalėjimo, o iškalėjo kažkur apie 2 metus. Koks buvo pagrindinis kaltinimas, tai kad vyskupo Cepleko suorganizuoti kunigai nepasidavė bolševikų terorui. Tiesiog tai buvo noras palaužti kunigiją, palaužti, padaryti juos parankiai sau. Ir pirmiausia, tai buvo noras atimti bet kokius liturginius indus, auksą, kada jie taip galvojo, kitus liturginius indus, dėl to, kad, pavyzdžiui, paprasčiausiai revoliucijai įtvirtinti labai reikėjo pinigų. Ir galvojo, kad iš tų katalikiškų liturginių indų jie galės kažkokią tai turėti pelną. O kitas dalykas, tai buvo noras kurti komitetus, kurie valdytų parapijas. Ir tokiu būdu galėtų bolševikai kontroliuoti visą bažnytinę veiklą. Tačiau jiems vyskupas Ceplekas davė labai griežtą atkirtį, ne? Ir dėl to, aišku, prasidėjo jau susidorojimas jėga.